Sveiki, gerbiami Alko radijo klausytojai ir žiūrovai. Šiandien aktualiosios istorijos laidoje kalbėsimės apie didžiuosius geografinius atradimus. Su jumis aš, Tomas Branauskas, ir mano kolega, Lietuvos edukologijos universiteto dėstytojas, istorikas Darius Alekna. Sveiki. Taigi, Dariau, tai kokios priežastys privertė europiečius staiga kažkur 15 amžiaus į galą pradėti atradinėti visą likusį pasaulį, kuris anksčiau jų kaip ir nedomino, nes buvo tenkinamas tarsi tuo, kas jau žinoma nuo antikos. O štai dabar laivai išplaukia į Afrikos pakrantės, į Amerikos žemyną atranda. Tai kas čia atsitiko? Na, kaip ir su visais dideliais įvykiais istorijoje, sunku pasakyti, kas atsitiko. Na, reiškinys išaugo viduramžiais. Galima nurodyti įvairių elementų, kurie tam turėjo įtakos. Kiekvienas iš jų galbūt atskirai buvo ir anksčiau ir veikė, bet štai įvyko toks keistas susijungimas visko. Ir iš tikrųjų tai didelis naujas puslapis, visas lapas istorijoje, tikrai labai įdomus reiškinys. Na, jeigu mėgintume pažiūrėti, kas tie elementai, tai čia matytume visko. Na, galime pradėti nuo kai kurių politinių aplinkybių. Po to, kai žlugo kryžiaus žygiai rytuose, jau buvo atsiradusi idėja, apie kurią tuoj kalbėsime. Ir ypač sustiprėjo po to, kada turkai galų gale užėmė Konstantinopolį 1453 metais. Mintis jau nuo 13 amžiaus labai gyva yra tokia. Iš seno yra žinoma, kad kažkur rytuose yra galinga kunigo Jono karalystė, krikščionių karalystė. Tai čia dar jau tokie kryžių žygio epochų viduramžiais, čia kuris maždaug amžius atsiranda ta idėja. Na, gandas apie tai sklando nuolatos, dar apaštalas Tomas keliavo į Indiją ir ten atsiradę krikščionių bendruomenių, beje, iš tikrųjų buvo krikščionių bendruomenių. Taip, net Kinijos buvo. Taip, štai. Na, o sustiprėjo visas šitos kalbos, na, pasirodžius mongolams, ne visai be pagrindo, bet, aišku, tas iš tikrųjų tie krikščionius rytuose buvo labai nežymos ir jų reikšmė buvo gerokai perdėta, bet nesvarbu, mintis buvo tokia, kad vat, reikėtų mums sujungti jėgas vakaruose ir rytuose ir iš abiejų pusių paspausti musulmonus, arabus, turkus ir visus kitus. Tuo metu buvo mielai skaitomas, toks vadinamas, kunigo Jono laiškas popiežiui, ne, klastotė, neklastotė, kažkas ten tokio, bet kokia atveju buvo nuoširdžiai tikima, kad tai yra tikras dokumentas. Ir vakariečiai ieškojo kontaktų. Pačioje kryžių žygių pabaigoje matome tikrai realius koordinuotus veiksmus tarp frankų ir mongolų prieš turkus, prieš mameliukus. Jie nieko gero nedavė karinių požiūrių ir politinių požiūrių, bet jie buvo ir veiksmai buvo koordinuojami.
tose vietose. Ne, buvo ir kelionės, sakykime, iki Kinijos. Tai štai, būtent kitas žingsnis, norint nustatyti santykius ir keliavo, buvo siunčiami, sakysim, žinomas toks Olandų pranciškonas Rubrukijus, ar ne, jį siuntė Liudvikas IX, šventasis, 13 amžius, nukeliavo jisai į sostinę mongolų, grįžo, yra išlikęs jo prašymas, bet labai tas tyrinėtojai stebisi, tas tekstas buvo žinomas, jo domėjosi, bet jis neturėjo didelio poveikio. Gana greitai, po kelių dešimtmečių, turime kitą keliautoją į Kiniją, ne, į tuos kraštus, Marką Polą. Jis irgi grįžta po ilgų klajonių. Beje, ir Markas Polas, ir daugelis vėliau kitų keliauja, Marko Polo dėdės iškeliauja dar jaunas, keliauja veždamėsi popiežiaus laišką tam mislingajam kunigu Jonui. Tai visą laiką, na. Niekas nepagalvojo, kad jis per ilgai truputį galbūt gyvena. Na, ar jo įpėdiniams, žodžiu, kažkas tokio. Tai va, ir kada jau grįžta Markas Polas, na, jau matome kitą situaciją, na, žinome, gana jokinga istorija, jis nepasakojo, ką jisai matė, grįžo labai turtingas, Venecija džiaugiasi, tai pakliuvęs genujiečiams į nagus, į nelaisvę, buvo priverstas papasakoti, ką jis ten matė. Tai irgi 13 amžiaus pati pabaiga. Ir jis pasakoja, priverstas pasakoja, kalėjime, ar ne, Genujo, ir jau pasakojimas užrašytas. Ir štai čia dabar jau sprogusi bomba. Visi tiesiog laukia, plėšo iš rankų jo pasakojimą, verčia įvairias kalbas, dvaruose, Europos dvaruose skaito. Na, milžiniškas susidomėjimas atsiranda visokia literatūra, pusiau fantastinė, kas buvo, kas nebuvo, bet žodžiu pasakoti apie tolimus kraštus, kas ten darosi, kokie ten visokie dalykai. Susidomėjimas jau įsiplėskė nuo Marko Polo. Labai aiškiai įsiplėskė. Tai bestselleris tuo metu visi. Taip, visi bet tiek skaita. Tas Rubrukas, tiek Markas Polas, jie keliavo sausumą ir iš esmės keliavo keliais, kurie dar nuo antikos laikų, ten žinome, kaip Šilko kelias ir kiti, nu, prekybos keliai. Tai. Na, Rubrukius keliavo ne tais keliais, bet Markas Polas taip. Na, o kitas klausimas, aišku, su jūra, ar ne, susiję su jūra. Jeigu grįžime prie politinio aplinkybių, turime, be abejo, čia daug prisidėjo ir Konstantinopolio žlugimas, ne tik tą prasme, kurią kalbėjau, ūkinės prasideda aplinkybės. Valdydami visą rytinį viduržemio jūros pakraštį, turkai visiškai kontroliuoja prekybą, senuosius prekybos kelius, nuo jų viskas priklauso, mokesčiai, diskriminaciniai be abejo, krikščionis ten negali prekiauti, atitinkamai prasideda Venecijos, Genujos ir apsitai Italijos prekybinių miestų saulėlydis. Taigi 15 amžių tiesiog užsidaro tie senieji prekybos keliai. Taip, taip, jie labai pasidaro neįdomus komercinių požiūrių. Štai. Tai politinis interesas surasti tą mislingą Jono karalystę, ūkinis interesas prekyba, nauja prekyba. Na, kursto ir užsidegęs entuziazmas pažinti, pamatyti pasaulį. Na, bet tai dar jeigu prisiminsim, kokios šalis dalyvavo tuose pirmuosiuose geografiniuose atradimuose, būtent Portugalija ir Ispanija, tai jos buvo viduramžiais šiek tiek ypatingosios. Nuolat
buvo tokia krikščioniška pasaulio pafrontės zona ir vyko ta rekonkista, tai galima būtų sakyti, kad tie geografiniai atradimai yra savotiškas tiesinys rekonkistos. Na, gal ir būtų galima taip svarstyti, bet, na, sakyčiau, veikiau, kad tai naujas atskiras dalykas. Nu, tarkim, jau vien taip simboliškai, štai paskutinė Ispanijoje buvus teritorija musulmoniška, Granados Emirato žlunga ten ir Kolumbas 1492 metais tais pačiais atranda Ameriką. Aišku, čia nėra visiškai susiję dalykai, bet, bet gana chronologiškai artimi. Na, taip, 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 tas galų galia tas Granados Emiratas jau buvo smulkmena Ispanija, jau galinga valstybė. Arba vėlgi Portugalijos, ten pirmosios kolonijos Šiaurės Afrikoje, kur yra musulmoniška, tai faktiškai buvo kovojama prieš tą patį. Na taip, jeigu kalbėsime rekonkistą, taip sakant, tai atsikovojimas, ar ne, o čia naujas, na. Portugalai, čia pirmiausia, aišku, Portugalų yra dalykas kelionės. Apsinai matome, pasislenka centras buvo Italija, Apeninų pusiasalis, dabar Pirėnų pusiasalis, Ispanija, Portugalija išeina į pirmą vietą. Ne? Liktai pakraštys prie Atlanto vandenino, vėliau Anglija, kuri irgi tas pats ten, pakraštys. Ten vienas princas buvo toks Henrikas Jūrininkas, kuris labai, taip, labai taip, 15 amžiai pirmoji pusė ir vidury labai skatino šitos dalykus. Taip, ir kada žiūrime į tos Portugalų darbus, tai matome, tai yra sistemingo darbo vaisius. Jį organizuoja karaliai. Valdžia. Tai ne kokiu nors pirklių iniciatyva, biznio iniciatyva. Ne, tai yra karaliai. Na ir ką daro Portugalai? Portugalai, na, Henrikas Plauktas, kuris dar įpėdinė sosto, paskui tampa pats karaliumi, jis labai susidomėjęs na, kelionėmis, jis įsteigia tokį centrą, mokyklą, kartografijos, na, žemėlapiai, skaičiavimai astronominiai, kviečiasi mokslininkus iš visos Europos, na, ir pradeda keliauti į pietus Afrikos pakrantę. Sistemingai, po trupučiuką, vis portugalų laivai toliau ir toliau plaukia. Tai čia dar yra 15 amžiaus pirma pusė ir vidurys. Taip, taip, tai 15 amžiaus vidurys, taip, pirma pusė, vidurys, antra pusė, tai nestaigus, štai mes liktai turime, ten koks nors Vasco da Gama ar Kolumbas, visa tai ateina iš lėto ir sistemingas darbas, ypač Portugalo, paskui jau jos vejasi Ispanai. Tai ir tai nėra vien tik tai toks geografinio smalsumo tenkinimas, vis dėlto nukariaujama kai ką. Visą laiką tas tyrimas yra pradžia nukariavimo, iš tikrųjų. Na, portugalai taip pat nuo pat pradžių ieško mano minėtos Jono karalystės, jų irgi įgūrininkai keliauja su laiškais kunigu Jonui, beje, Portugalai suranda Etiopus krikščionis nuo ketvirto amžiaus. Etiopai nesupranta, kodėl jos taip gerbė. Važiuoja labai pagarbiai, elgiasi, kas čia darosi, neaišku. Štai. Ir na, šiek tiek kariauja, be abejo, paskui
naujas žingsnis, bet pradžioje tai dar nėra nukariavimo. Nu, tai Seutas, pavyzdžiui, ten dar 1415 pirmoji Portugalų kolonija. Ne, tai kolonija, miestas, uostas. Nu, taip, jie tiesiog atėmė iš musulmonų. Taip, bet jie neina toliau užkariauti didelių teritorijų. Nu, taip, ne, tai visą laiką Afrikos pakrantėse tik tai 19 amžiai pradėta ir tai pabaiga nukariavo didesnės teritorijas. Taip. Na, čia dar verta paminėti keletą techninių naujovių, kurios kaip tik atsiranda 15 amžiuje ir kurios leidžia plaukioti. Vienas elementas gana svarbus, beje, atkeliavęs į viduržemio jūrą iš Baltijos jūros, yra vairas. Jeigu matėte senovės laivai, nuo netmenamų laikų iki 15 amžiaus ir šiandien, sakysim, kaip Venecijos gondolos, tai yra irklas gale. Mhm. Ne? O va toks vairas, kaip šiandien laivų yra, taip, plunksna, kuri sukiojasi ir gali būti laikoma ten, panašiai, atkeliauja, bent jau ankstyviausi pavyzdžiai yra žinomi iš Baltijos jūros, atkeliauja į... Tai čia kieno kūrinys vokiečių? Na, niekas nežino, kažkur šiandien, kažkur čia. Tai vienas elementas. Kitas elementas, na, kas senovės pasaulio jūrininkams neleido keliauti Atlanto vandenynų ar ne Afrikos vakarinių pakraščių. Nemokėta būriuoti prieš vėją. Ten tai yra nuolatiniai vėjai iš pietų. Nuolatiniai vėjai iš pietų ir visi plaukiotojai senovės pasaulio laikydavosi kranto, per daug nenutoldami nuo kranto, pakrantėmis plaukia, nes kas ten toliau pasiklysi, neaišku, kas bus toliau. Ir kada nuolatos vėjai pučia iš pietų, tai ten toli nenuplauksi. Ne, bet ir antikos laikais, berods, pirmą kartą buvo apiplaukta Afrika. Na, tai galbūt dideliam pastangom buvo jinai apiplaukta ir panašiai, bet na, tas netapo nuolatinių dalykų. Taip, ten jau niekas nekartojo. Na, jo, galbūt ten vikingai kokie ir nuplaukė į Šiaurės Ameriką, ne, tenais savo valtimis, bet na, tas toks neaiškus dalykas. Ne, tai ten pakankamai aiškus, kad jie ten labai daug gal nepasislinko į Šiaurės Ameriką, bet Newfoundlando salą tvarkoja, bet tai na, toks jau herojiškas, ar ne? Tai va, bet kokia atveju tai nėra nuolatinis, netampa nuolatiniu plaukimu, nuolatiniu keliu ir nuolatiniais maršrutais. Tai štai, tai išmokta plaukti, buriuoti prieš vėją, na, vadinamoji volta, ar ne, tai vat kampais tik 15 amžiaus viduryje. Taip, na ir gerai, tada išmokta ir kaip visgi vyko toliau tas Afrikos tyrinėjimas, kadagi buvo apiplaukta jau naujaisiais laikais Afrika? Na, tai visą tai vyksta per 15 amžių, čia toks diesas plaukiotojas Portugalų ypatingai. Daug pasistengė, jis yra galų gale pasiekė gerosios vilties iškišulį. Gerosios vilties iškišulys, tai yra tas pats pietinis Afrikos taškas, už kurio jau grįžtama vėl į šiaurę. Taip. Tai vadinasi, jis atradęs tą kišulį 1488 metai. Taip. Jis jau galėjo sakyti, kad štai atrastas būdas apiplaukti Afriką, jis yra toks. Taip. Nors pats jis nenuplaukė dar. Ne. Taigi, ir štai Diesas 1488 metai atranda, grįžta į Portugaliją, tai ką toliau portugalai daro? Na, portugalai... toliau darė, ką dar anksčiau,
Afrika jiems rūpi. Na, čia, aišku, naujas iššūkis, nauja provokacija, Kolumbo kelionė. Kolumbo kelionė, Kolumbas sugalvoja, kad štai galima nuplaukti į tą pačią, jis irgi vešės laiškus kunigu Jonui popiežiaus, ar ne, į tą pačią Indiją, ten kažkur turėtų būti viskas ir turtingas kraštas ir daugybė aukso ir gvazdikėlių su pipirais ir dar kunigo Jono karalystė. Jis plaukdamas į vakarus, įsijungia konkuruojanti valstybė, nes Kolumbas, kokia jau ten bebūtų kilmė, diskutuojama, jis tarnauja Ispanijai, nebe Portugalijai, o Ispanijai. Taip. Na ir štai čia šitoj vietoj ispanai apšauka, aplenkia Portugalus, na ir Kolumbas plaukia. Na. Gal ne visai aplenkia, nes visgi po Dieso praėjus 10 metų maždaug jau pilna tą Afrikos apiplaukimą. Apie plaukimo kelionį įvykdo Vaskas de Gama. Taip, bet jau jisai plaukia bet po Kolumbo. Jis jau plaukia po Kolumbo. Na taip, tai čia viskas taip paraleliai galima sakyti, bet truputį pats tas kišulys atrastas truputį anksčiau už Kolumbą, apie plaukimas Indija pasiekta truputį tikslas vėliau. Tikslas yra Indija, kas nuplauks į Indiją galų gale. Ne? Taip. Na tai Kolumbas irgi Indijos nepasiekė. Irgi nepasiekė. O Vasco da Gama pasiekė Indiją. Nors Kolumbas gal ir manė, kad pasiekė. Taip, jis ir mirė manydamas, kad jis atplaukė į Indiją. Tikrai taip. Na, čia reikėtų pasakyti, kad dažnai iš tų kelionių daroma tokia ideologinis paveikslėlis, kad štai vat, viduramžiai nežinojo, kad pasaulis yra apskritas ir kaip čia jis taip dabar. Taip ir tikrai viduramžiai, man atrodo, dar antikui buvo labai gerai suprantama, kad pasaulis yra apvalus. Taip. Eratostenas suskaičiavo gana tiksliai žemės skersmenį. Paskui dar ir kiti skaičiavo, ir Ptolemėjus, jis ir net ir... Taip. Ir žemėlapį viso pasaulio, kai žinoma tuo metu nubraižė, bet jis darė tokio gaublio pavidalą, nors ir ne visas buvo žinomas. Taip, tai čia ir viduramžiais tas buvo puikiausiai žinoma ir niekada. Nebuvo atsisakyta šitos minties. Ne. Taigi, nu, bet kuriuo atveju, jeigu Kolumbas plaukė ieškodamas Indijos į priešingą pusę negu Indija, jis tikėjo, žinojo faktiškai, kad žemė apvali, tik tai jis nežinojo, kokios dar kliūtis, kad laukia kelyje į Indiją. Taip, ir jis manė, kad žemės rutulys yra mažesnis negu iš tikrųjų yra. Jis manė, kad jis priplaukė Indiją pagal jo skaičiavimus, tai turėjo būti Indija. Štai. Na, vis tiek, bet kokia atveju tai drąsų žingsnis. Ar... Nu, tai tas jo toks įsivaizdavimas klaida nulėmė, kad atsirado dvi Indijos. Rytų Indija, tai yra ta tikroji, ir Vakarų Indija, tai ta, kurią atrado Kolumbas. Ir dabar mes turim Amerikos indėnus tos gyventojus. Tikrai taip. Tikrai, 1492 metai Kolumbo atradimas, jis kartais laikomas viduramžių ir naujųjų laikų skiriamąją ribą. Taip, pritarčiau, visai neblogas kriterijus, gražiai atskiriantis viduramžių, tarkime, ir pradžią, ir pabaigą. Viduramžius visai protinga pradėti krikščionių erdvės sustumimu, sutraukimu, ar ne, turim omeny arabų musulmonų nukariavimus, kurie 7 amžiaus pradžioje nukariauja Siriją, Egiptą, Šiaurės Afrika, netgi Ispanija galų gale 8 amžius,
Štai, tai vienoje pusėje turime sumažėjusią krikščionių kultūros arvę ir kitoje pusėje turime jos išsiplėtimą. Tai tas pats kriterijus. Na ir iš tikrųjų tai naujas didelis žingsnis, naujas dalykas. Taigi, dabar mes vadinasi, tai susidurėm su tokia situacija, kai Kolumbas atranda tai, kai jis mano Indiją iš vakaruose ir štai Portugalai, toliau Vaskas de Gama, 1498 metais jau pasiekė tikrąją Indiją rytuose. Taip. Ir štai iškyla klausimas, kaip dalintis tą pasaulį tarp tų dviejų valstybių, nes iš tikrųjų tai yra ir Portugalijos, ir Ispanijos dar atradimai, jie atstovauja skirtingas valstybės. Taip, iškyla klausimas, taip, iš tikrųjų. Dar čia vienas... Tordesilijo sutartė 1494 metais. Taip. Pasaulis tiesiog padalinamas tarp dviejų Europos valstybių. Lygiagretę. Taip, tai tiesiog dvi valstybės paėmė ir visą pasaulį. Taip, iš šiaurę nuo 40. Taip, lengvai pasidalino, ispanams, šiais laikais taip lengva būtų plėsti valstybę teritoriją. Mm-hmm. Ir iš tikrųjų, dar toks vienas įdomus dalykas, mes žinom, kad portugalai, portugališkai šiandien kalba viena Latino Amerikos valstybė, tai Brazilija. Taip. Tai tuo metu va štai Brazilija atitinka, ji patenka, nu, bent jau jos pagrindinė dalis, ta pakrantės zona, patenka į tą zoną, kuri iš tikrųjų pagal tą dienovidinį Tordesilijos sutarties atitenka Portugalijai. Bet tuo metu dar nebuvo žinoma, kad ten yra kažkokia žemė. Tai ten nebuvo, taip. Paskui dar ten buvo, vėliau buvo kreiptas į popiežių, dar po kelių metų dar tenai buvo tikslinta. Tikslinta sutaikyti taip. Na, o su Brazilija, na, neaišku, čia netyčia išėjo. Taip, tai čia 1494 sutartis, o 1500 metais štai naujas keliautojas Kabralas, plaukiantis į tuo pačiu į jų atrasto keliu į Indiją, nukrypsta nuo kurso ir atsiduria Brazilijos pakrantėje. Taip, na, plaukdamas, buriuodamas prieš vėją voltą, na, per didelę voltą į vakarus ir baksteli į Brazilijos krantus. Taip, ir štai nukrenta Portugalams ir Amerikoje nauja kolonizacijos erdvė, kurią jie greitai įsisavina. Tarp kitko, taip. Kaip ir, kaip beje, ir ispanai, juk po Kolumbo atradimo iš esmės ten gana greitai plinta jų. Gana greitai, tas tiesa. Aš yra toks skirtumas senasis pasaulis, tai yra toks, kas žino, antikos laikais, Europa, Afrika, Azija ir naujasis pasaulis Amerikos žemynas, tai labai skiriasi tos kolonizacijos, kaip pasižiūri, tai Afrikoje ir Indijoje tik tai atskirta šiaip prekybinės tokios vietos, įtvirtinimai, faktorijos steigiami pakrantėse, o štai Amerikoje faktiškai viskas įmama jau, visa teritorija įsisavinama pamažu. Ir ne tai, kad pamažu, jau 16 amžiaus vidurį nemažai ten pasistumėta. Taip, tikrai taip. Tai išeitų, kad ten tos Amerikos civilizacijos arba kultūros, galbūt galima būtų sakyti, jūs viškai nepasiruošusi susidūrimui su senuoju pasauliu. Na taip, taip, iš visko matyti, kad... Na. Na ir gerai, ir tada užbaikim šitą geografinį atradimą tokią kaip ir karūną. Tai yra Magelano kelionė. Magelano kelionė. Gerai, na, ką galima apie ją pasakyti. Na, Magelanas jau neieškojo Jono karalystės. Taip, jis ieškojo kelio aplink pasaulį. Jis neieškojo kelio aplink pasaulį, jis ieškojo gvazdikėlių. Na, tuo metu, kada jau buvo pasiekta Indonezija iš rytinės pusės, kas Malukų salos, liktai ten jis iš pradžių tarnavo portugalams, paskui persimėtė į ispanus. Jis kaip portugalų keliautojas, jis žinojo Malukų salas tuo aplink Afriką keliu. Taip, o dabar jis kaip ispanų
jūrininkas jau plaukė ieškodamas rytinių kelių tų pačių Malukos salų ir sėkmingai jas pasiekė. Taip, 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 taip. Ir dėja, jis... Na, pakeliui mirė. Pakeliui ne tai, kad mirė, bet jis ten buvo ir nužudytas vietinių gyventojų. Na, taip. Na, jis pats ruošė savo kelionę, jis jau buvo sumanimas labai aiškus, jau buvo gana daug žinoma, jau daug buvo kelionių, jis pats buvo ir keliavęs, ir jis buvo ir kariavęs, ir jis iš Portugalų, Šiaurės Portugalijos kilimo su Portugalų karaliumi, jau santykiai nenusisekė. Na, tai kaip kažkada genujietis Kolumbas kreipėsi į Ispanus, dabar Portugalas kreipėsi į Ispanus, o Ispanų karalį matome gana atviri, nebijo rizikuoti. Ir, na, Magelanas leidosi savo kelionę. Tai tie gvazdikėliai galiausiai buvo pasiekę Ispaniją, taip, bet jau be Magelano. Taip, be Magelano, taip. Iš tikrųjų, taip, tai toks dar įdomus dalykas, kad jie kaip tarp visą laiką skaičiavo dienas ir kai apiplaukė pasaulį, paaiškėjo, kad viena diena jiems sutrumpėjo. Yra gana gerai žinoma apie Magelano kelionę, yra išlikęs jo, na, jo ekspedicijos vieno iš narių žurnalas, laivo žurnalas, yra išlikę užrašai, kapitonų užrašai, geografiniai padėtis žvaigždžių, žodžiu, gana tiksliai yra žinoma, kaip jis keliavo. Taip, tai galima sakyti, kad Magelano šito didžiąją kelionę, jau tie pagrindiniai geografiniai atradimai yra užbaigiami, tarsi pasidaro aišku, susiveda abi kryptis vakarinė ir rytinė ir pasidaro aiškus pasaulio kontūrai. Aišku, dar daug yra ką atrasti po to, bet čia yra tie didieji atradimai. Na, taip. Vainikuojami. Gal dar ne vainikas, ne, vainikas galbūt bus vėliau, dar yra Australija, dar yra visokie kitokie dalykai, bus gerokai vėliau, bet na, pas veiksmas, kelionės, tolimos, laivais, drąsios kelionės, tai jau šitas taip, šitas vyksta ir vyks kelis šimtmečius paskui. Gerai, tai tuo šią laidą ir baigsime. Atsisveikiname su Alko radijo klausytojais ir žiūrovais. Iki kito karto.